Ciclista. Ar botas Nu, ciclista? yra. Šaudotas sūnus, kiek beina. Viską, Ar vis tiek pažiūrėk buso kaip vieta, juos. žiūrėkit. Buso vieta, vis Per tiek žiūrėkit, pasų, kada čia. netri per pasų. Nu, Buso va, vieta, vis yra. tiek žiūrėkit. Darykit buso, eikit buso vieta, Jo, vis tiek žiūrėkit. atryžę spauną. Na, nueikit nuo buso vietos. Pamok, netri. Operatorių ponas. Pizda, pažiūrėk, ką daro. Tu nok, vos nepapjovė, tu nok. Žiūrėk, ką jis daro. Biblin duho atėjo. Paudus. Suai, pykai. Jūs paskaitė skypą į tą. Aš jį skypą, jį skypą laikau. Atsargi vėl pyžu. Pjausto? Jo, pjausto. Ar pjausto klausim? Jo, veiktų, mapui. Aš dar esu. Su skeipu. Aš irgi. Ir gina, atsargiai, ir gina, ir pjaus, ir gina, atsargiai. Kas planą padarė? Padvėsiu, eik tu nakui. Pizda, padvėsiu. Eik tu nakui. Nu nakui. Jo, rašyk, atsitraukim. Jo, jo, rašyk, atsitraukim. Savo hienus. Nesvarbu, kad ten taip parašyvėt pohus, suprasit.